Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Aidis, na ir šiandieną mes sutinkame kiek kitokiame video, tai yra apžvalgos video. Ir šiandieną mes apžvelgsime 2020 metų G3 linijos UltraWide AUC-CU34G3S monitorių. Plemo, toks sunkus pavadinimas, kad šiaip ne taip pasakiau. Realiai pirmą kartą turiu tokį monitorių prieš savo akis, UltraWide aš nesu gyvenime naudojęs, tai dabar bus man nauja patirtis ir naudojant šį monitorių ir darant tokią apžvalgą. Taigi, chebra, pradėsime nuo dėžutės turinio. Kaip matote, monitorius atkeliauja šioje didelėje dėžėje. Jis yra maksimaliai apsaugotas, kad transportuojant niekas nepasižeistų ir sėkmingai pasiektų klientą. Atidarius dėžį iškart randam instrukcijas, kaip saugiai išimti monitorių iš dėžės. Gaila, kad pats jums nepasinaudojau. Toliau randame AUC gamintoje pridėtą spalvų kalibravimo gido lapą, nuo lendant į gilesnį dėžutės turinį gamintojas prideda maitinimo laidą, vieną HDMI ir DisplayPort laidus. Ir žinoma, kaipgi apsieisime mes be instrukcijos. Viskas yra saugiai ir tvarkingai supakuota ir už tai dedu AUC gamintojams labai didelį pliusą. Išėmus patį putplastį iš dėžės, iškart pasirodo laikiklis ir pati koja, ant kurios montuojasi monitorius. Nuo po pačiu putplašiu slėpiasi šio video žvaigždė pats monitorius. Kalbant apie dizainą, tai monitorius turi standartinį AUC dizainą, jis yra juodas su minimalistiniais padailinimais. Šie raudoni padailinimai iškart parodo, kad jis yra sukurtas tikriems gameriams. Labai malonu matyti, kad monitorius turi minimalius kraštelius, kas atrodo labai naujoviškai. Verta paminėti, kad monitorius sveria pakankamai daug, bet tai yra suprantama, nes gauname UltraWide ir 34 colius. Kaip galime pastebėti, monitorius yra lenktas, o tai yra padaryta ne be reikalo. Toks išlenkimo suteikia daug komforto vartotojui ir leidžia susikaupti savo darbus, nes nereikia sukioti tiek daug galvos. Kadangi monitorius yra UltraWide, tai jis turi šį didelį metalinį stovą. Šio stovo pagalba monitorius gali slankyti į viršų ir į apačią, bei būti pasukamas į kairę ar dešinę puses. Kai kuriems naudotojams stovas gali būti nepatogus, nes užima daug vietos. Na, nebent jūs turite didelį stalą, tai yra jau kita kalba. Žinoma, šį nepatogumą galima apeiti, nes monitorius turi VESA montavimą, kurio pagalba jį galima primontuoti su specialiu laikikliu prie sienos, arba uždėti kitą patogesnį stovą. Man patinka, kad AUC gamintas pagalvoja apie pačią didžiausią gamerių problemą, tai yra kabelių tvarkingumas. Todėl pačiame stove AUC gamintojas paliko skylę, kur galime prasivesti tvarkingai kabelius ir taip mūsų stalas atrodo žymiai tvarkingesnis. Kalbant apie monitorius jungtis, patikėkit, jų čia yra tikrai nemažai. Aš realiai pirmą kartą tiek jungčių matau monitorėje, patikėkit manim. Monitoriaus galinėje dalyje galime rasti vieną USB 3.2 įvesties jungtį, 4 USB 3.2 jungtis, 2 HDMI 2.0 jungtis ir 2 DisplayPort 1.4 jungtis. Ir kas keisčiausia bei retai sutinkama, kad monitorius turi netgi 3.5 mm audio jungtį. Realiai tiek jungčių monitorius gali atstoti net USB šokotuvus. Taip pat monitorius turi 2 integruotas kolonėles, kurios yra po 5 W. Žinoma, iš integruotų kolonėlių daug tikėtis negalima, bet patikėkit, kartais jos praverčia. Ir tai sakau iš savo patirties. Na ir pasiklausykite kolonėlių testą, kurį įrašiau su savo telefonu. Taigi vis dar neaptariau monitoriaus techninių parametrų. Kaip ir minėjau, AUC-CU34G3S monitorius yra 34 colių UltraWide monitorius. Toks monitorius dydis net mane priverstų suabejoti, ar man vis dar reikia dviejų atskirų monitorių, ar geriau pasimti vieną UltraWide monitorių ir užtektų man jo visiems darbams. Monitorius rezoliucija yra 3440x1440 pikselių, kuri vos atsilieko nuo 4K rezoliucijos. Monitoriaus atkūrimo dažnis yra 165 Hz, toks greitis tiks bet kuriam gameriui. Norint išnaudoti pilną 165 Hz potencialą, monitorių reikia jungti per DisplayPort, nes HDMI suteikia maksimalų 100 Hz atkūrimo dažnį. Gamintojas teigia, kad atkūrimo laikas yra 1 milisekundė, tačiau pagal greit standartą iš tiesų yra 4 milisekundės, kas vis tiek nėra blogai. Monitorius palaiko AMD FreeSync Premium ir G-Sync technologijas, todėl naudojantis monitoriumi, vaizdas bus švelnus ir nepriekaištingas. Kalbant apie spalvas ir vaizdo raišką, monitorius turi VI panelę, kuri pagal savo spalvų tikslumą nedaug atsilieka nuo IPS panelės, o savo greičiu vos atsilieka nuo TN panelės. Taigi tai yra aukso viduriukas tarp greičio ir tikslumo. Monitoriaus vertikalus ir horizontalus žiūrėjimo kampas yra 178 laipsniai.
Monitoriaus nustatymai yra valdomi mygtukais esančiais apačioje. Valdymas yra labai paprastas ir aiškus. Kas esate naudoja AOC monitorių, tai realiai visas meniu yra lygiai toks pat. Nustatymų yra begalės. Galima nusistatyti norimas spalvas, režimus, net galima nustatyti taikinuką viduryje ekrano ir FPS counterį, kuris gali praversti kai kuriuose žaidimuose, kur nerodo FPS. Bei FPS ir taikinuko nustatymas nereikalauja jokių papildomų programų. Monitorius turi 6 skirtingų žaidimų režimus. Kiekvienas režimas suteikia vis kitokias spalvas, taip prisitaikydamas prie žaidimo. Vienintelis minusas, kurį aš pastebėjau naudojantis monitoriaus meniu, kad mygtukai neturi jokio apšvietimo. Realiai yra labai lengva pasiklysti tarp mygtukų ir juos sumaišyti. Gali tiesiog netyčia paspausti išjungimo mygtuką. Tai čia toks mažas minusiukas. Taigi, hebra, kaip be žaidimų testų? Testavau tik 2 žaidimus, tai buvo Minecraftas ir GTA 5. Tai hebra, patirtis yra nepakartojama. Perėjus nuo 24 colių monitoriaus prie 34 colių monitoriaus, skirtumas, žinokit, yra kaip diena ir naktis. Net realiai pasijautė minimalus skirtumas tarp 144 Hz ir 165 Hz, vaizdas buvo šiek tiek švelnesnis. Realiai iš savo patirties sakau, kad monitorius, žinokit, pats verčia žaisti žaidimus. Nes tiesiog vaizdas yra ant tiek platus, ant tiek patogus, kad tiesiog net malonu žiūrėti. Žaidimuose tu jautiesi kaip kokia 360 laipsnių kamera, tiesiog realiai atrodo viską matai. Aišku, toks matymo kampas kai kuriuose žaidimuose gali būti didelis minusas, nes tai labai blaško. Pavyzdžiui, žaidžiant kokius competitive žaidimus kaip CESA, tai nemanau, kad yra labai patogu žaisti su ultrawide, bet žaidžiant single player žaidimus, arba kokį GTA 5, arba Minecraftą yra, žinokit, pasaka, tikrai ogelė, patikėkit manim. Taigi, kaip jau ir supratote, toks monitoris yra tinkamas labiausiai žaidimams. Žinoma, jis tinka kasdieniam naudojimui bei paprastam darbui, tačiau nelabai rekomenduočiau tokio monitoriaus rinktis, jeigu jūs dirbate su vaizdo įrašų medžiaga arba nuotraukomis. Jeigu dirbate su vaizdo įrašais ar nuotraukomis, labiau vertėtų rinktis IPS panelę, kur spalvos yra žymiai tikslesnės. Na bet aišku, jeigu savo malonumui tiesiog redaguojat nuotraukos ar vaizdo įrašus, tai šis monitorius puikiai jums tiks. Monitorius kaina svyruoja nuo 500 iki 600 eurų. Mano manimu, tokių specifikacijų monitorius laiko tikrai žemą kainą ir vertėtų jį pasigrėpti, jeigu jūs norite įsigyti ultrawide monitorių. Kiek aš dabar domėjausi rinkui, tai tokių specifikacijų monitorius kainuoja nuo 600 eurų. Tai manau, šis monitorius yra labai geras dielas jums. Jeigu domina detalesnė informacija, galite užeiti į aprašymą, ten yra paliktos nuorodos į gamintojo puslapį.